iš tikrųjų padirbėte labai daug ir suteikė tiesiog, kaip čia, sutrumpino laiką. Čia, jo, aš nežinau, dabar ką pasakyti. Aš jautaus, kad būtų pamatęs pasaulį per Čiurlionio akis. Tiesiog jau žodį prasim. Wow. Tai nuostabu ir tai sujaudina be galo, iš tikrųjų. Praplečia Čiurlionio paveikslo matymo, suvokimo, pajautimo kampo. Va. Man atrodo, čia labai svarbu. Ypatingai tai turėtų būti svarbu mokiniams. Labai patiko, labai nuostabu. Iš tikrųjų ir muzika, ir patys vaizdai. Tiesiog kerintis. Tai tiesiog kvieščiau irgi taip pat pastebėti ir kitus. Nesitikėjau, kad bus ten gera. Nu, žiauriai gerai. Jo. Čia yra labai pritraukiantis vaizdas, garsas, muzika. Nu tiesiog 25 minutės, tiesiog 5 minutės. Labai dėkuoju.